Labas. Šiandien montuoju aš tos video ir matau, kaip sunku žiūrėti į žmonės, kurie labai kompleksuoja ties kamerą. Ir aš galvoju, padarysiu trumpą video, kaip reikia atsipalaiduoti prieš tą kamerą. Nes žinokit, nieko nėra sunkiau, kaip žiūrėti, kaip kitam žmogui, nufilmuotam žmogui yra taip pat sunku būti filmuojamam. Noriu šitam video paaiškinti, pasidalinti bent jau keliais patarimais, kaip atsipalaiduot prieš tą kamerą. Aš pats žinau, kad tai yra labai baisu. Pats anksčiau filmuodavau video minutės kokią valandą. Ten pasistatydavau ir ten tą telefoną šnekėdavau, išsiprakaituodavau, labas Skirmantai. Išsiprakaituodavau visas ir žodžiu. Ir paskui po valandos tas gaudavosi viena, dvi minutės. Tai dabar, jeigu jūs būsite filmuojami ir jums yra labai baisu dėl to, kad būsite filmuojami ir reikės kažką papasakoti apie savo veiklą, tai mano patarimai būtų tokie. Jūs esate filmuojamas. Ir aš paimu, įkišu jums va šitą ir dabar sakau, labą dieną, papasakokite apie savo veiklą, ką jūs manote apie šiuometinę politiką ir panašiai. Daug streso. Realiai, kai atkišama kamera, daug yra streso ir tada geriau jūs paprašykite, kad jūs kalbintų kitas žmogus, o kamera kažkur tai būtų filmuojama, kažkur tai jums, nu, nelįstų į veidą. Žodžiu, jūs bendraujate kaip su žurnalistu, tai yra jūs bendraujate su žmogumi, o jūsų abiejų dialogą filmuoja kamera. Tai yra daug psichologiškai lengviau. Dėl to šitą dalyką darau aš pačiai pradžiai, kai kalbinu žmonės, sunus filmuoja, aš kalbinu, tai pirmą kartą tam žmogui būna daug lengviau. Antras dalykas, aš iš tiesų nieko prieš esu ir prieš biškutį alkoholio. Aš kai pirmą laivą dariau, tai buvau išgėręs alaus. Nes labai bijojau. Tai va, manau, kad biškį alkoholio, jeigu jūs nevairuosite, tai visai nieko tokio. Tikrai taip nuima tą stresą. Dar vienas dalykas, va tiesiog supratimo reikalas. Labai svarbu suprasti, kad tas žmogus, kuris jūs filmuoja, kuris montuos, tai jisai nėra egzaminatorius kažkoks, mokytojas mokykloje, kuris dabar atėjo patikrinti, ar jūs puikiai išmanote savo darbą, ar puikiai išmanote savo veiklą. Ne, jisai atėjo tas žmogus, kuris filmuos jūs. Jo tikslas padaryti jūs maksimaliai gerai atrodančius video filme, tam kažkokiam reportažui ir panašiai. Jo tikslas, kad jūs gerai atrodytumėt ir jisai, tas filmuojantysis žmogus, yra jūsų partneris ir jūsų draugas. Todėl nebijokite sakyti, kad, žinai, čia biškį nusišnekėjau, davai gal paimam, šitos temos nešnekam. Arba tu klausinėk apie šitą ir šitą, aš apie tą ir tą nežinau, tai va, aš nekam apie tai. Ir taip jūs būsite savimi, jūs gerai jausitės prieš kamerą, nes jūs šnekėsite tik tai apie tai, ką patys geriausiai suprantate. O aš pastebiu, kad žmonės, kai kurie bijo tai pasakyti, kad tos tam tikros srities neišmano, bando kažką šnekėti kamerą ir tada gaunasi tik tai blogiau. Kamera viską parodo, paskui turi karpyti. Taigi, ir jeigu ten būna susivėlis su žodžiu ir ten per daug sakai, pala, stop, davai pakartojam. Ir tada tas filmuojančiam žmogui dar geriau turėti daugiau dublių, kad būtų galima sulipinti, juk tai nėra tiesioginė transliacija. Va dabar va ką aš darau, tai darau tiesioginę transliaciją, tai yra daug sudėtingiau šnekėti. Tai čia jau praktiškai kaip yra egzaminas jau. Tiesioginė transliacija, viskas, nieko nepaslėpsi. O kai daromas įrašas, viskas susikarpo, susidėlioja ir viskas pasislėpia. Dėl to nebijokite žmonių, kurie ateina geranoriškai jūs filmuoti, nes jie yra realiai jūsų partneriai, draugai ir su bendradarbiavimu, kartu bendravimu su jais, jūs galite padaryti labai gerą rezultatą.